Kalba Užkalnis. Sveiki visi, kas klausosi šios laidos. Eteryje jau 14 laida, kaip bėga laikas. Dar kartą atsiprašau, jeigu jum balsas šiek tiek suaidu arba kokybė netokia kaip iš studijos, taip yra dėl to, kad dabar karantinas ir studijom nelabai gaunasi naudotis. Atsiprašau dėl to, ateis geresni laikai ir vėl galėsim įrašinėti iš studijos. Šiandien kalbėsim apie pasaulio lyderius, įtakingus ir galingus žmonės, kurie gyvena tamsoje arba prietemoje, nes turi nuostabiai mažai informacijos arba pasirenka turėti nuostabiai mažai informacijos arba pasirenka tą informaciją labai įdomiai ir savotiškai rinkti ir atsifiltruoti arba padaryti taip, kad jiems ją atfiltruotų. O laidos pabaigoje mes kalbėsimės apie kai kuriuos klausimus, atrinkau 4, kurie gali būti įdomus ne tik man, bet ir kitiems klausytojams, kurie ateina įvairiais kanalais. Tai yra per Instagramą, per Facebooką, į patį Patreoną žmonės parašo žinutę, netgi kai kurie parašo e-mailus. Tai tuos klausimus aš pasistengsiu laidos pabaigoje atsakyti, kad ir kiek tai užimtų. Nes daugelis jūsų sakė, kad nebijokit daryti ilgesnės laidos. Jeigu bus laida ilga, tai nieko blogo, netgi kaip tik gerai. Aš turiu tokį įtarimą, kad ilgesnė laida galbūt duoda daugiau vertės, antra vertus, ilgesnė laida yra sunkiau suvirškinama, nebūtinai žmonės gali tą laidą virškindami per vieną kartą jos visos paklausyti. Nors antra vertus, gal kitam žmogui ir netrukdo per kelis kartus pasiklausyti, tai čia jau jūs patys pamatysit. Taigi, pradžioje mūsų pagrindinė tema, paskui atsakymai į klausimus ir pagrindinė tema antraštėje, kai pasaulio lyderiai atsiriboja nuo informacijos ir tada aplinka jais manipuliuoja. Daugeliu atrodo, kad informacijos rinkimas, kuriuo užsiima tie žmonės, kurie atsako ne tik už save, bet ir už labai labai daugelį, už ištisas valstybės, yra labai panašus į tą, kurį turim mes su jumis. Tai yra, pasiskaitom internetą, atsiverčiam ten Delfi arba BBC arba Fox News, pasiskaitom laikraščius, pasižiūrim socialinius tinklus, pasižiūrim per teleką žinias ir susiformuojam nuomonę. Tai labai toli nuo tiesos. Paimkim, pavyzdžiui, tokį žmogų, kuris yra iš to pasaulio, iš įtakingų ir galingų žmonių pasaulio, ko gero labiausiai panašus į mus su jumis, paprastus žmonės. Na, aš nežinau, ar jūs save laikot labai paprastais, aš irgi savęs labai paprastu nelaikau, bet įtakos prasme tikrai nesu toks kaip valstybių prezidentai. Ta žmogus būtų Donaldas Trumpas. Jisai, dar kartą sakau, yra arčiausiai mūsų tuo būdu, tuo pobūdžiu, kaip jisai renka informaciją. Kaip mes visi žinom, Donaldas Trumpas naudojasi Twitteriu. Kartais net per daug ir po daugelį kartų per dieną, ir ne po kelis, ir ne po keliolika, kartais po keliasdešimt kartų. Jisai kartais skaito laikraščius, tiesiog pasiima ir skaito laikraščius ir jisai labai daug žiūri televiziją. Valstybių vadovų pasaulyje tai yra labai neįprasta. Daugelis Jungtinių Amerikos valstybių prezidentų ir kitų valstybių vadovų, vyriausybių vadovų patys jokio televizoriaus nežiūri ir radijos neklauso. Na, pirmiausia, radijos neklauso galbūt todėl, kad patys nevažinėja į darbą. Na, Jungtinių valstybių prezidentui tai ir nereikia važinėti į darbą, jo rezidencija yra ten pat, kur ir jo darbo vieta. Bet net ir su vairuotoju limuzine važiuodamas, aš nemanau, kad kuris nors Jungtinių Amerikos valstybių prezidentas paprašo įjungti radijo žinias ir tų žinių klausosi. Taip nebūna. Jie dirba pagal vadinamus briefingus, kuriems jiems suruošia patarėjai. Žmonės, kurie jau Lietuvoje yra įpratę prie žodžio briefingas, nelabai žino, iš kur ta žodis kilęs. Jisai kilęs iš angliško žodžio brief, kuris reiškia trumpas. Tai yra trumpos santraukos apie ilgus ir apimtinius dalykus. Ir kaip jau minėjau, tai ruošia patarėjai, žvalgyba ir administracija. Ir ten geriausiu atveju prezidentai ir kiti vadovai sužino ištraukas
išlaidų ir straipsnių. Dažniausiai tos ištraukos yra nedaugiau kelių sakinių. O kad susidarytų vaizdą apie tai, kokia buvo laidos tonacija, kokia buvo laidos nuotaika, į kurią pusę lenkė žiniasklaida tam tikras, sakykime, savo politinės kryptis, kai pasakojo apie prezidentą, arba pasakojo apie politiką, arba pasakojo apie kažkokius tai ekonominius pokyčius. Daugelis vadovų tiesiog nežino, todėl kad jie patys nemato laidos nuo pradžios iki pabaigos. Ir vienas iš tų dalykų, jūs žinot, kad prezidentas Donaldas Trumpas labai dažnai, na, aploja tiek mainstreaminę kairuolišką žiniasklaidą, tiek tos žiniasklaidos atstovus asmeniškai, kai kuriuos pavadina blogais reporteriais, blogais korespondentais, blogais žurnalistais ir kalba apie fake news, tai yra netikras feikinės naujienas. Taip yra todėl, kad jisai pats tas naujienas žiūri, pats žiūri tuos reportažus ir jam susidaro kaip vienam iš žiūrovų aiškus įspūdis. Aš nemanau, kad jisai taip reaguotų į tuos dalykus, taip emocingai ir taip betarpiškai, jeigu jisai tų laidų nebūtų žiūrėjęs ir jeigu jam tik tai atneštų santraukas. Jisai tas laidas žiūri. Jisai skaito ir Twitterį. Kai žmonės kažką tai pasako apie prezidentą, pasako apie Jungtinių Amerikos valstijų politiką, apie kitas šalis, kurios yra susijusios su Jungtinėmis valstijomis. Prezidentas Trumpas tai pamato pats savo tikriausiai išmaniajam telefonu, aš nežinau, koks jo išmanusis telefonas, bet jisai ten pamato, nes jisai turi sekamų akauntų, paskyrų Twitterio, kurias jisai seka ir kurias jisai skaito. Tai yra, jisai didelę dalį informacijos gauna iš pirmų rankų. Ir todėl jisai turi vieną didelį privalumą, greičiau dar du didelius privalumus. Vienas yra privalumas tas, kad jisai gauna informaciją tiesiogiai, tą pačią, kurią gauna daugumas jo šalies žmonių. Tai yra gana išskirtinis dalykas. Ta informacija pas jį ateina nefiltruota. Kitas didžiulis privalumas yra tas, kad jisai, kai gauna tą informaciją, jisai pats gali komunikuoti savo mintis visiškai tiesiogiai. Kitaip tariant, ką jisai galvoja, ką jisai jaučia, tą jisai ir pasako. Politinė prasme tai nėra vien tik tai be galo teigiamas dalykas, todėl kad prezidentas pats taip neužruoš žinutės ir taip apie viską nepagalvos, kaip pagalvoja patarėjų komanda, kuri galvoja, ką ta žinutė paveiks ten kongrese, ką ta žinutė paveiks kariuomenėje, ką ta žinutė paveiks tarp tam tikrų rinkėjų. Ne, prezidentas ima šautuvą ir šaudo pats, nelaukdamas komandos ir nelaukdamas, kol jam parodys, kur reikia šauti. Bet tuo pačiu jo komunikacija yra tiesioginė ir žmonės, gerai tai būtų ar blogai, ar tai būtų stiprumas, ar tai būtų silpnumas prezidento, bet žmonės sužino daugmaž tiesiogiai tai, ką galvoja Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas. Nes kai jisai tiesiogiai tweetina, kai jisai tiesiogiai rašo savo mintis, labai sunku tai išimti iš konteksto, iškraipyti ir labai sunku pateikti tą žinutę, kurią norėtų pateikinėti žiniasklaida. Nes žiniasklaida, net ir demokratinėse laisvose šalyse, nėra, jos interesas nėra užtikrinti valdžiai ir vadovybei ir prezidentui ir kitiems ramaus ir smagaus gyvenimo. Tai nėra žiniasklaidos paskirtis, tai nėra jų tikslas. Jų tikslas yra gauti kuo daugiau skaitytojų ir žiūrovų ir kad jie žiūrėtų tą kanalą arba skaitytų tą laikraštį, o ne kokį nors kitą. Ir būtent dėl to jie stengiasi. Tuo atveju, ar tai būtų prezidentas, ar tai būtų bet kuris iš kongresmenų, ar tai būtų koks nors valstijos gubernatorius, ar kas ten bebūtų, ar armijos generolas, ar dar kažkas. Žiniasklaidos interesas yra ne papasakoti tai, ką
generolas arba prezidentas nori, kad apie jį papasakotų, ne tą žinutę komunikuot, kurios nori pats generolas, prezidentas ar gubernatorius, bet komunikuot tą žinutę, kuri gerai parduos laikraščius ir kuri gerai parduos televizijos laidas. Tai šitą Donaldas Trumpas sėkmingai apeina, tačiau jisai turi ir vieną didelį, tame prieime yra labai vienas didelis silpnumas. Prezidentas turi, kad ir koks energingas būtų, o jisai yra labai energingas, bet prezidentas turi tik 24 valandas paroje ir 7 dienas per savaitę, kaip ir mes visi. Ir viskam laiko neužtenka. Ir pačiam gilintis į viską ir žiūrėti visas televizijos laidas yra juodas laiko deginimas ir tikrai jisai visko spėti negali ir būtent dėl to žinios apie daugelį dalykų gali būti gal net labiau paviršutiniškos negu kitų vadovų. Iš tikrųjų labiau paviršutiniškos, nors ir suformuotos didesnio kiekio įvairių nuomonių, įvairių variantų ir įvairių, kaip politologai sako, galios vektorių. Tai yra žmonės gyvena ir dirba turėdami skirtingus interesus ir savo veikloje, savo komunikacijoje jie ieško, jie siekia skirtingų tikslų, ieško nuo to priklausančių išraiškos būdų ir jeigu nori pats savo protu susidaryti paveikslą, tai pakankamai daug reikia skirti energijos, kad išklausytum daugelį skirtingų nuomonių ir pagal tai kažką tai susidarytum savo paties nuomonę. Tai yra ne taip lengva, tai yra pakankamai sudėtingas ir didelis darbas. Ir iš esmės, kuo labiau nori būti nepriklausomas savo žiniose ir savo nuomonėje, kuo labiau nori paisyti savo, o prezidento atveju savo šalies interesų, tuo labiau daugiau turi skirti laiko tos informacijos rinkimui, komunikavimui arba tam, kas vadinama dar networkingu.